Labas rytas Lietuva, labas rytas bičiuliai, su jumis dienos treniruotė ir šiandien biškį kitoksai video, galima būtų sakyti kitokia situacija, kadangi pas mus nuo šiandieną, kovo 16 dienos, yra karantinas. Mano rytas prasideda visą laiką nuo vandens, tai aš jums rekomenduoju išgerti bent vieną stiklinę vandens, iš pačių reikia tik pabūti ir išgerti vandens. Kadangi mes jau ir negalime eiti sporto sales, praktiškai iškilo daugeliu žmonių diskusijų, ką daryti, kaip čia dabar dvi savaitės uždarė sporto salę ir nu, visas mano rezultatas, kur aš ruošiausi vasarai savo būsimam sixpack'ui arba savo būsimai labai gerai formai, viskas išgaruos per dvi savaitės. Nesinorėtų ir tikėkime, kaip taip nebus, bet aš labai abejoju, ar po dviejų savaičių sporto klubą atsidarys. Greičiausiai tai gali nusitęsti iki 6 savaičių. Norėčiau jūs nuraminti, kad iš tikrųjų jūs galite kontroliuoti savo kūno kompoziciją labai lengvai. Ir žmogaus buvo tikslas mesti svorį, gražinti kūno kažkokias gražias formas, jam reikalingi keli dalykai. Pirmas dalykas svorio metimui. Viena pagrindinis asmeninis dalykas, tai yra kalorijų deficitas. Ir tą jūs galite padaryti trijais būdais. Pirmas būdas – mažiau valgyti, antras būdas – daugiau sportuoti ir trečias būdas – tai kombinacija mažiau valgyti, daugiau sportuoti. Pagrindiniai svorio kontrolės, svorio metimo faktoriai tokie – tai yra maistas, fizinis aktyvumas ir streso kontrolę. Aš asmeniškai rekomenduoju tokį dalyką, kad jeigu jūs norite suprasti, kaip jums krenta svoris, ar jisai jums krenta, pats paprasčiausias būdas, nereikalaujantis jūsų investicijų ir jūsų pinigų, tai yra jūsų diržas, kurį jūs užsisegdami matysite, ar jūsų liemuo platėja, ar jisai siaurėja. Jeigu jūs susitvarkėt mitybą, o mitybos susitvarkymas vėlgi yra toks dalykas, kad jūs turite suprasti, kad jūsų svoris kris tik tai tada, kada pas jūs bus kalorijų deficitas. Yra labai paprasta tiesa, kurios nepaneigs niekas. Blogos mitybos niekas nepersportuos. Kaip nežalojant savęs paskatinti ir, sakykime, padinti savo fizinį aktyvumą, kuris lemtų jūsų svorio, sakykime, kritimui arba svorio išlaikymui, kokį jūs turite, nenorėdami priaugti. Ir viskas yra labai paprasta. Tai yra ėjimas, paprastas, elementarus ėjimas. Šiandieną aš pasisversiu, po savaitės tikrai mano svoris kis ir bus minus 1 kg 100%. Tai štai, bičiuliai, 97 kg 300 gramų, 300 gramų tai greičiausiai yra vanduo, kurį aš išgėriu iš pačio ryto. Ir šiandieną tikslas ir kiekvieną dieną visą savaitę nueiti po 20 tūkstančių žingsnių. Tai 20 tūkstančių žingsnių čia greičiausiai bus apie 17-16 km. Tai 140 tūkstančių žingsnių per savaitę. Aš maitinsiu, kaip maitinausi, tik tiesiog padinsiu fizinį aktyvumą. Per visą savaitę pasistengsiu jums parodyti tam tikras aktyvumo formas, kurias jūs galite taikyti su inventoriu, be inventoriaus, namuose, lauke. Moteris turi nueiti 15 tūkstančių žingsnių per dieną, vyrai turės nueiti per dieną 20 tūkstančių žingsnių. Įsivaizduokite, kas atsitiks per savaitę, jeigu jūs nueisite tokią atstumą, tai reiškia jūsų organizmui reikės labai daug sąnaudų ir jūs deginsit kalorijas. Pusantros valandos, 7 tūkstančiai žingsnių. Nėra kaip ir daug, vadinasi, nėra didelio tempo, aš nebėgioju, aš tiesiog ramiai einu, kalorijos dega, viskas ok. Ir be abejo, labai gerai yra iš tikrųjų per tokį pasivaikščiojimą užsukti kavos. Bravo Circle. Bravo už kavą. Ir kaip patys pastebėjote, tenai stovėjo užrašas, kad jeigu jūs norite kavos, nueikite, paprašykite pas darbuotoją puodelio. Sveiki, gal galima būtų didelį puodelį? Prie kavos aparato stovėjo dezinfekcinis skystis. Kai jūs paspaudžiate kavą, be abejo, aš paspaudžiau pasinaudojęs pirštinaitę, nes jūs niekados negalite žinot, kiek tenai žmonių spaudinėjo, bet tarkim, jeigu jūs paspaudėte kavą, jūs šalia dezinfekcinių galite kuo puikiausiai
dezinfekuoti rankas. Kai buvo 10 tūkstančių žingsnių praeita, buvo kažkur tai sudegę šiaip aktyvių kalorijų 540-50. Tai ką tai reiškia? Tai reiškia labai paprastai, kad jeigu jūs, vyrai, praeinate 20 tūkstančių žingsnių per dieną, tai jūs sudeginat papildomai 1000 kalorijų. Tad prašau, kiekvieną dieną, 7 dienas iš eilės, jūs papildomai sudeginsite po 1000 kalorijų. Ką reiškia, kad, kodėl aš sakiau, 1 kilogramas svorio numetimo, dažniausiai, jeigu jūs pasižiūrėsite internete santykį, kuris sako, kiek yra 1 kilogramas riebalo kūno, kurį jūs ant savęs nešate, jo sudeginimo koeficientas, kiek kalorijų. Tai daug kur yra pažymima, kad 1 kilogramas sudeginimo kūno riebalų yra 7700 kilokalorijų. Tai šiuo atveju taip ir gaunasi, kad jūs per savaitę sudeginsite kilogramą riebalą. Šiuo metu einu išsiųsti siuntinėlį. 4 valandos. Jau yra 20 tūkstančių žingsnių, tai vadinasi, šiandien tikrai bus daugiau negu 20 tūkstančių žingsnių praeita. Rytoj lygiai taip pat aš praeisiu 20 tūkstančių žingsnių. Kaip papildomą aktyvumą, aš jums parodysiu treniruotę, kurią jūs galite pasidaryti lauke. Tai šiuo atveju aš bent jau naudosios vienu iš inventorių, kurį jūs galite labai laisvai įsigyti sporto prekėse. Tarkime, šiuo atveju aš esu įsigijęs sportuok.lt žiedus, bet jūs lygiai taip pat galite įsigyti nebūtinai žiedus, tai gali būti pakabinamo diržų sistemą ir ją naudoti. Tai kodėl tai yra gerai? Gerai yra todėl, kad jūs bet kur galite ją pakabinti. Šiuo atveju kažkokiam tai stadione, prie kažkokios tai atramos, galbūt ant medžio, ir atlikti tikrai ne vieną pratimą ir atlikti fizinį aktyvumą, šiuo atveju treniruotę. Tai rytoj aš jums parodysiu treniruotę iš 5-6 pratimų su savo kūno svoriu ir su šiuo atveju žiedu arba diržu pagalba. Atsveikinu su jumis iki rytojaus ryto. Gero pasivaikščiojimo, gero oro, gero vakaro. Saugokite save ir savo artimuosius nuo šito viruso kaip korona. Kągi, iki greito.